Aš pusę bandysiu pasiekti. Matai va, Dzūkija. Ai, galėsiu atsakyti. Jūs aukštaičiai? Ne. Mano kas? Ne savo. Dūkė? Taip čia mūsų kalbų pat gražiaus gėlala. Kiekvienam gražydint tokis pat žiedas, tik tai kitokis lapelės ir kitokis atspalvės. Mūsų tarme ateinu mūsų pačių, nu mūsų vaikystės. Su pirmas išmokti žodžiai. Ne žemės derlingom, ne drakonų įvairom, ne miestų gražom, ne vilių stiprom laikas tautos, bet išlaikydamos savo kalbą. Gimtoj kalb yra vienybės motion, pilietiškumą tėvus, valstybės argas. Sunaikin kalbą, sunaikins vienybė, ramybė, santaiko. Sunaikin kalbą, sugriaus dongo, sujauks pasaulio tvarko, atims gyvybė ir garbė. Kuo mes galim didžiuotis, gyventant Pasvaly? Molio krašte mes sugebėjom užsiauginti liną, rugį ir miežį. Išdirbi lino, mes buvom pasipuošę. Užsiauginį rūgį, mes buvom sočius. Iškūlai miežį, mokėjom pasidaryti skano salo, nu kurią galėjom atsigerti, bet nepasigerti. Lionė, nuėjant didžiausių kelių, dėl tą jam užauginti reikia daugiaus meilės ir darbą. Dabar retai kur be pamatys mėlynuojant lins. O anksčiau lins augindavo beveik kiekvienam ūkį. Tėveliuk sakydavo, kad linui labai nualiant žemelį. Dėl tą jiem kiekvienas metas sėk pasirinkdavo vis naujį sklypo. Kad linui užaugtų švaresnį ir gražesnį, juos sėdavo šventosios Petronėlės gegužės 26 dienų. O kokie gražus pas mums kraštų žaugdavo linai. Iki vis džiaugdavo, ji vis žals lauks, nusidažydavo mėlynai. Mamytė pasileždavo matmens, suverdavo juos ant skietų. Man belikdavo, o su siūlsi temdavo ant šoninių volų. Man belikdavo tik pritrinti šeivo. Prisuktint ratelio špūlo nustatytų pagaliuko siūlų ir statyt jo išeivo. Ir audim būdavo jo viskas paruošt. Ki audekos būdavo išaust, jį gerai išmazgodavo ir patiesdavo sodint pievos, kad saulą jį išbalytų. O man žin taip norėdavas basom purvinom kojom parbėgs parto lauko. Ki audekos išdžiūdavo, mamytė karpydavo ir siūdavo, kad ir šerkšts, bet labai malon skūn marškins. Kaip gail vasaros ir žydinčia lina, ją žydėjams toks trumps ir traps. Jis keliaus su žmogu milgo ilgo kelio, primendams ją kančius ir vargs. Ir ieško aš tavėse mylinakio linėlio, ieško ir atrand, tu tik vargi. Kai aš savo balto patalo kloji, kai on stalą balto staltėsi tiesi. Kai veido rankštos nusišuosto, aš tylu kuždėsi girdžiu.
tu toks gražus, gražiausiais raštais išrašys. Ir toks švelnus, nors vadinies vyriš vardu. Tai todė tu toks esi, kad jie kančių patyrė, kol tavi krovė, merkė, mynė. Dėl ta ir liokai, toks balts ir švelnus, net prikūdikė kunelė pritenki. Nors ne viens nuėjo to ilgo kelį, užtat man ir labiaus patenki. Alks mūsų krašt, niekad nebuvo daroms pardavimų. Žmogus, kuris pasidarydavo alos, už tai niekad neimdavo pinigų. O tie, kas pasidarydavo, nes alus, alos darims nebuvo versus. O tie, kas pasidarydavo retom šventėm, savęs aludarės nevadina. Kiekvienam krašt alus darims buvo apipins visokias prietaras ir padavimas. Kai kur nebuvo galiam prie alos darimą prilaist jokia žmogos, o ypatinga tą valgančią, sakydavo, ką alus gali surūkti. Kai kur nebuvo prileidžiams vaiks, kad ką nors nepribarstytų, o dar kai kur joks pašalin žmogs nebuvo prileidžiams prie alos darimą. Alų darant negalim buvo pyktis, nes tas gali atsiliepti alos kokybei ir negerą paveikti geriančios. Netgi negalim verdant alų kokuo atstumdyti pagalių. Su šeimos narys negalim pyktis, nes tas sakydavo, kad alus bus pyktis. Darant alų negalim pyktis už žmoną. Saka, ką alus bus tik reik dainuoti, ką alus linksmitų. Alus buvo darams ne tik pabaigtuvėm, bet ir visokiam šventėm, vestuvėm, vardinom, krikštinom. Ale tiems žmogų mylėja be galą. Iš grobą jam padarė Jėvo, pamatė, ką žmogį danegan, išmiežė padarė alų. Apipinė apinė, si dainom sutartinėm. Pirmučiaus buvo alus, paskui žodis. Iš alus ir pasaulis atsirada. Užtat gražiausia pasaulio pradžios ieškokit. Pasvaly, alus kubily, kur žmogs iš gerba išlypės, aptaisyt apinės vainikų, liput velykos arba sėkminės. Praišventė be galą, vis parto alo, vis parto alo. Kasdien ant mūsų stalą atsirand kepalais juodos duonos. Bet ar kad susimastom, kiek sunkus darbą įdedam, kol duonos riekelą atsirandant mūsų stalą. Seniau, kad jau gerai derėtų, reikėdavo daug trašų, kalė druskos, salietros, o tas būdavo labai brangu, todėl trešdavo lauks mėšų. Nu, žinoma, gyvulėlis pabarstydavo šviežiai šiaudis, tai ta gera būdavo sočiai. Nu, o po šienapjūtis, prieš rugiapjūtį, į gyvulį vis būdavo išginti lauko, prasidėdavo mišlavimus. Visors prisipildydavo ją sodros kvapą. Tėvėliaus ir sakydavo, nu va, jo laukai kvepkio tų metų duon. Ir kvepėdavo tol, kol apardavo lauko. Kaip graž būdavo, kai sužydėdavo roki. Lauks banguodavo tarsi jūr. Rugiapjūtės pabaigtuvės būdavo didelė šventė. Tėveliuks nupindavo rugių vainiko, moteris pasipuošdavo rugių vainikėlis, pasidarydavo skanio vakarienį. Duonos kepims buvo mamytė žinių. Duonkepint kubilan pripildavo miltų, šiltą vandenį, įdėdavo kmynų, įdėdavo raugą, paliktą nankstesnę kepimą. Visko sumaišydavo, užklodavo balt paklonį, pastatydavo pripečius, pašeldavo rūktų.
Ant lyžės pabarstydavo miltų, kepdavo ant kopūsto lapą, arba kartas ant ajerą. Drėgnom rankom padarydavo 6 nedidelis bakanėlis ir pašaudavo į pečią. Užstatydavo pečią dangtį ir laukdavo. Po kokios valandos pakvypdavo vis grįžduonel. O duon kepdavo apie 3 valandas. O kok šventė būdavo, kai duono traukdavo iš pečią. Apšlakstydavo kepalėlė, plutelė, vandenėlį. Uždėdavo abrūso ir laukdavo, kol biškis suminkštės plutelą. O mum kartais būdavo džiaugsmas, kad duodavo atsipjauti nuo duonelės kraštelę gabalėlį, užsitepdavom sviestelį ir baisi labai skanį valgydavom. Duonų laikydavo svirnį uždengtam kubilį, kad pacai nesugriaužtų. Užtat duon išlikdavo švieži ir buvo pagrindinis maistas. Duonų valgydavom iš ryta, varpėts, sumės, susriom, retai ir per vakarienį. Duon buvo laikom didelai pagarbu. Tėveliuks pasiimdavo peilį duonreikį ir raikydavo taip duoną. Prispausdavo bakano prie krūtinės ir atriepdavo abišalį. O mes atsilauždavom tiek reik. Duon buvo laikom dideliai pagarboj. Negalėm buvo trupinių palikti, mėtyti. O mamytė vasaro iš duonos plutų padarydavo labas skanios naminės geros išsinešti ant lauką darbą. Nuolat liesdam kasdieninės duonos, mes pripratam prie jos kaip prie oro, kurią kvėpuojam. Kaip prie saulės nešančios gyvybę žemė. Ką labiausiai lietuvis pasiilgs ilgoj kelionėj, ar būdam toli nuo tėvynės. Ogi juodos ruginės duonelės ir niekur nėr skanesnis kaip lietuviškoji. Kasdienės duonelės duok mums šiandien, kad mes ją galėtumėm dalinti su kitas. Tam, kad galėtumėm padėkoti už pasidalinto priekį. Tam, kad išmoktumėm ją gardžiuotis ir negeistumėm svetimą kasnę. Tam, kad sustotumėm ir užuostumėm jos kvapo. Tam, kad įamžintų amžino meilį, katra yra gyvybės šaltins, numalšinant didžiausi troškulį ir alkį. Thank you.
irgi. Labą vakarą mūsų gerbiam svečiai. Labą vakarą, dzūkai. Labą vakarą, mažoji Lietuv. Labą vakarą, aukštaičiai. Labą vakarą, suvalkai. Labą vakarą, žemaičiai. Labą vakarą visiems atvykusiems pas mum į mūsų tradicijas. Jau 7 naktin skaitėms prie pivėsos skirbs etnografinių regionų metams. Mes ir užvadinimo labai gražų pasirinkam. Mano kraštas pats gražiaus, mano tarmė pats skambiaus. O dabar labai kviečiam, kad su visus pasisveikytų mūsų žemių gospodorius Pons Plac. Šitai padarysit visi, kurie būsit pakviestos čia. Gerai, labą vakarą visiems. Iš tikrųjų labai malonu, kad jau ir matytų veidų yra, kurie atvyks pas mums. Labai, labai malonu, kad atvykstų tokie žmonės kaip pat Pasvalio garbės pilietė Jusaitienė, ko gera pasakys vieną kitą žodį. Iš tikrųjų, mums kaip Atžalyno bendruomenė yra, iš tikrųjų yra garbė mums, kad tokie žmonės atvyksta, kad vyksta tokie renginiai pas mums. Tai ilgai nesileisdams kalbas, linkiu visiems gero vakaro, dėl to, kad pačiu laiku mišęs užpirkam, lietus jau nelyja. Manau, kad pasisemsim energijos, atsigersim arbatas, paragausit atžalinietiškos žuvienės. Ir lauksit kitų metų, kad tik tai greičiau ateitų 8 naktiniai skaitimas. Sėkmės visiems, ačiū labai. Labą vakarą visiems, saviem ir svetimiem. Džiaugiamės, kad jūs nepamiršat šitą gražos kampelę. Ir yra naujų veidų, yra tie, kurie anksčiau buvo. Mes šeimininkai pasistengiam, kad jums čia patiktų. Bet kaip besistengtum, vis tiek šventė nebus. Nebus šventė, jeigu nebūtų jos dalyvių, nebūtų svečių. Aš tikiuosi, kad jūs iš čia įsinešit pats geriaus prisiminims ir norėsit sugrįžti kitais metais. Ačiū jums dar kartą. Šiandien pas mum atvyko ir gerbiam Seimo narys ir mūsų kaimins Antanas Matulas. Gerai, aš paskambinu tas gatvį, pasakysiu, kad užvažiuokit pro šalį, važiuojam gerai. Gerai. Mėly svečiai, mėly kaimynai. Jau šiandien kelintoj šventėj, pradedant nuo biržų, tai šiek tiek prikimęs, tai gal per mikrofoną pasakysiu porą žodžių. Gerai, kad tokios šventės yra. Ir dušiai, ir sielai, ir kaimynam pasitvarkyti. Vakar po 2 savaičių išvykos parvažiuoju ir liktai žiūriu, kad žulė užaugų didelį. Galvoju čia pjaut, nepjaut. Žiūriu bendruomenis pirmininkas Vladas. Eina, su dviračiu važiuoja, sako, Antanai, klausyk, tai ką tu nori pasakyti, kad tu žolės nepjausi rytoj, žinai, koks renginys. Tai jau čia man visus abejonės išgaravo, kad ką man reikia daryti parvažiavus iš tolimos kelionės, pasimėjau dalgį ir bandžiau kažkiek tai apsipjauti. Tai čia juokauju, iš ties, kada matai, kas vyksta, kada matai tokius gražius prisistatymus, taip gražiai apsirengusias damas, ir kada žinai, kad tą daro paprasti kaimų žmonės, nemokinti to amatų, nu vienas kitas čia yra reiškia, baigęs tuos mokslus. Tai tikrai stebiesi, kaip per tą 20-25 metus pasikeitė Lietuvos miestelį. Džiugu. Žinot, kaip sakiau, šiandien iš rytų buvom Biržų miestelių šventė, labai graži šventė. Ir kalbina, kad pasilikt, sakau, negaliu, važiuosiu į vieną renginį.
Sako, į kokį? Sako, žinom, kad labai gražus vienas renginys Pasvaly vyksta. Sakau, vyksta keliuose miesteliuose. Nu, mes turim galvoj skaitimus kažkokius, skaitimus. Sakau, naktinius. Sako, jo, va gaila, kad negalim atvažiuoti. Matot, jau ne tik Pasvalys, pasvaliečiai aplinkiniai kaimai žino, bet jau aplinkiniai rajonai. Ir matau, kad yra naujų poetų, kurių eilės mes šiandien paklausysim ir pažiūrėsim, ką jie naujo sukūrė per tuos metus. Kas man kryto į mintį, reiškia, stebint šitą gražų prisistatymą. Ir čia vėl, Vladai, apeliuosiu į tave, nežinau, kad tu esi nepaprastai aktyvus žmogus ir tą padarysi. Mes, tautosakoj, kalbam, dainuojam apie duoną, apie laukus, rugius, apie liną. Bet kur tas linas yra lietuviškas? Ir kada mes čia matėm puikų audinį, puikų ilgą rankšluostį lininį, tai ar jisai kartais greičiausiai ne Kinijoje augintas? Greičiausiai. O kas matėt, pakelkit rankas Lietuvoje linų laukus, mėlynuojančius. Na tai ne prie smetonos aš turiu galvoju, bet reiškia mano kaimynas kelia, bet dabar, va, praeitais metais, šiais metais, nėra. Tai Vladai, kadangi tu esi šių žemių šeimininkas ir žinau, gerą šmotą savo žemės turi, paimk ir užsėk kitais metais kokį pusę hektarų. Žinai, visa Lietuva važiuos, o mes abu užstatysim šlagbaumą ir imsim mokestį, kad pažiūrėt gyvalyną. O kodėlgi ne? Tai va, žodžiu, tokia idėja. O kitas dalykas, tikrai džiugu, kad čia šiandien tiek daug žmonių prisirinko, matyt, mūsų kaimo gandrai skraidė dabar. Norėjau sakyti mano gandrai, nes mano gandrai 5 metai nenutupė, nieko neišeina. Tai žinokit, šiandien bus vaisinga naktis, nepadauginkit. Kas turit galvoj, bandykit, nes matyt, jeigu gandrai praskrido, pamena tokią istoriją, kada reiškia, sovietiniais laikais varna praskrenda, žiūrėk, kitas lyderis ir reiškia, jau už pusės metų ir reiškia, numiršta. Tai o gandrai atvirkščiai. Tai būkit aktyvus šiandien, geros šventės jums, įspūdingų eilių, o mums malonaus pasibuvimo. Ačiū. Ir Pasvalio krašto garbės pilietė Genovaitė Jusaitinė. Gerbimieji kraštiečiai ir laukiami svečiai, laukti svečiai. Atrodo, štai upelė pyvesa nedidelė, bet kai jis susilieja su kitomis upelėmis ir įteka su Latvijos upėmis į Baltijos jūrą, tai jūra, jeigu jį neįtekėtų, būtų Baltija ne ta. Taip ir jūsų kūrybinės eilės iš širdies į širdį savo mėlyjams kaimynams, bendradarbiams, draugams ir svečiams padeda garsinti ne tik šio kaimo vardą, rajono vardą, bet taip pat ir mūsų tėvynę Lietuvą. Linkiu jums kūrybos, linkiu sėkmės ir didelio gyvenimo džiaugsmo, kad mes galime gyventi laisvoj Lietuvoj. Sėkmės. Ir dabar norim pakviesti kaimo rašytojų sąjungos pirmininką. Šito slėnį labai mylinti ir gerbinti ir sauganti Povilo Latvėno. Kabūt skanesti. Labą vakarą visiems, malonu matyti čia Pyvesos slėnį, tiek žmonių iš visų kraštų. Ir tuo maloniau šiais metais, čia kaip yra regionų metai, kad čia susirinko į mūsų kaimą, pagerbdami mūsų kaimą iš visos Lietuvos. Ir Aukštaitija, ir Suvalkija, ir Žemaitijos yra. Ir tik tai man atrodo, kad Dzūkijos tai tikrai vat, kažkaip tai pritrūkam. Nesvarbu, kiek yra, tiek yra. Bet mums yra tikras pasididžiavimas, kad čia tokiam kaime suvažiuoja iš visos Lietuvos žmonės, gerbdami lietuvišką žodį, lietuvišką kūrybą. Ir kad visi, kiekvienas, kaip
bebūtų savo tarme ar kitaip, pasakytų savo mintis visiems, kas malonu išgirsti. Ne vien užsidaręs pasi, bet visiems pasidalinti su visais, pasidžiaugti. O be žodžių nėra nei dainos, nei poezijos, nei pasakos. Pasakos gimsta. Nėra svajonės, nėra gyvenimo. Gyveni be svajonės, tuščias gyvenimas. Ačiū. Tiesiog malon pristatyti tuščiai mėlų žmonės. Tai bardų grupė Vitražai ir vadovas Algirdas Svidinskas. Aukštaitijos vieškeliai vingiuos, bus diena, bus vakaras, bus rytas. Tik neaišku, kas man gert paduos, jeigu gryčias duris aš darytas. Regis išvykau tik tai trumpam, tik atpažiūrėčiau un sau iš to. Ir neaišku, ar tai užtrukau, ar dvasia ir kūnas jau nutola. Ir neaišku, ar tai užtrukau, ar dvasia ir kūnas jau nutola. Aš vėl grįšiu, gaila tik trumpam, tu pati satei man nesvėlį. Tik dabar visai kita šneka, tėviškia šlaituos su kauburėliais. Tik dabar visai kita šneka, tėviškia šlaituos su kauburėliais. Keliai pingiuos, bus diena, bus vakaras, bus rytas. Tik neaišku, kas man gert paduos, jeigu gryčias duris aš darytas. Paskaičiau, kad šeštą kartą iš eilės ir kaip tikra žemaitė, bet esu iš Dūnininkų krašto, bet tarmiško neturiu eilėraščio. Tai apie Žemaitiją. Šoliuoja Žemaitijos kalnais likimas, raitelis ant žirgo, vies karčius šukuoja švelniai, ryto rasos lietus pagirdo, eiklus žirgas praskrieja šuoliais, laimės pasaga neša tolyn. Baltas žirgas ir likimas, broliai, jie išdidus ir kilnų širdim. Laimingas, kas spėjo juos pavyti, nepraeiti, laimės pasagą paimti. Gyventi, džiaugtis ir mylėti, žirgo Pegaso sparnais pakilt. Nu, dar tokių porą trumpų, kadangi aš pirmą tai įsijausiu. Džiaugsmo pliūpsnis. Neįpareigoju nieko, saulės, žemės, nei vandens, aš nuo rūpesčių pabėgu, vėjas plaukus laikė dens. Neprisirišu prie nieko, gaivinuos purslais vandens,
tegul bangos pliūpsnius mėto tol, kol sąmonė aptems. Nežadu, aš niekam nieko, lai džiausmu visi gyvens. Laimė niekur nesimėto, meilė niekad nepasens. Na ir pabaigai apie prabangų gyvenimą. Na, aišku, čia dar ne visi tą prabangų gyvenimą turim, bet šiokia tokia maža dalis jau. Prabangus gyvenimas. Koks prabangus gyvenimas, kai metai vis tolyn lapnoja. Turtingi mes žilais plaukais ir atmintis į smilkinį baksnoja. Labai jau prabangiai atrodome, raukšlių šešėliai veidą kloja. Protezą naujai įsistatome į taip senai žalotą koją. Koks nuostabus gyvenimas, pastoviai sau linksmai išnupuoju. Jei šiandien man išaušo rytas, tai prabanga, nes dar gyvuoju. Sėkmės, nemalkite tos prabangos. Vladai, garsiai prašau sakyti, netyriai jausi. Nesakysim, ką pasakė. Garsiai pabučiuoti galvai. Toliau kviečiam žemaitį Jadvygo Šimkienę iš Kelmės rajoną. Labas vakaras. Aš iš Kelmės. Mes dviese atvykome. Dar viena draugikė bus. Nesame tokio stiprio žemaitės, nes kadangi gyvename Kelmėje. Bet iš tikrųjų, tai aš esu tikra žemaitė gimimo. Nuo Varnių, kaip žemaičiai sako. Nuo Karklienų. Pašnekėt žemaitiškai labą gražią dar galiu. Ir moku, na pamiršau. Ir dunsi, pinsi, ir bulbinė. Visą tai prisimenu labai gerai. Bet pas mūsų kelmiškiai truputėlį kitaip kalba. Tai aš galbūt paskaitysiu jums apie savo tėviškėlę. Nes visi, manau, čia kurie susirinkę, labai myli savo kraštą. Nei vieną nematau, kad būtų išvažiavę į Europą. Visi pasiliko savam krašte, tai čia patys gražiausi, patys nuostabiausi žmonės, kurie myli savo kraštą. Aš taip pat apie savo tėviškėlį jums paskaitysiu. Kasdien regiu pro aitvarus vaikystės ir ašarotą langą pagiry, kaip žemės dievas vaikščioja po pievą ir beldžia man į langą šakelę. Regiu narsuolius, Darių ir Girieną, Birutės grožį, Vytauto karius, žemaičių kalvom jojančius medžioti, pro kaimo varpas kelbantį mišes. Seni dvarai ir senos kaimo klėtis, čia kalba man senovinė kalba, tėvų dvasia ir sena namos lengstis, čia saugo mano vaikiškus sapnus. O Lietuva su gintaro lašeliais ir žaliašvarkiais tėviškės beržais. Aš tavo paukštis, tavo giesmininkas, tu niekada nebūsi pamiršta. Myliu tave nei karto neišduota, surugė varpa motino širdy. Myliu tave ir vasarą, ir žiemą su sidabrinio gruodžio šakele. O Lietuva, žemaičių karalystei, gimtinės kraują sauganti mani, liūdnais smulkeliais, smutkeliais žvelgianti į sielą, tu niekada nebūsi pamiršta. Šaukiu tave nuo šatrijo žemaičių, o Lietuva, tėvynė mylima, gyvok laisva, išaukštinta didvyrių ir saugok žemės dievą mumise. Aš šitame slėnyje pirmą kartą ir labai malonu ir savo draugams sakiau, kad aš namuose turiu labai labai panašų slėnį. Tai draugė sako, kitą kartą galėsim šventę suruošti pas tave namuose. Tai jeigu tai pavyks, kviesiu visus. O šiaip pati gyvenu Tytuvėnuose, esu iš Žemaitijos. Iš Kaltinienų, bet jau daug metų gyvenu Tytuvėnuose, Šedbaruose. Laiškas žemėj.
Ar matėjai degančius laužus? Tai saulės pašvaistė. Ar matėjai mėlyną jūrą? Tai dangaus platybė. Ar matėjai margą pievą? Tai bėgantį vasarą. Ar matėjai erdvę? Aš turiu tuštumą, pripildytą erdvės. Aš dar gyvenu, nes aš turiu tave. Aš noriu girdėti tave, matyti tave. Noriu priglust prie tavęs, pasidžiaugti spalvų derinį, lapų šnabždesį. Pajust tavo šilumą gaivę, klausytis garsų, virpesių ir dainų. Aš noriu skambėti dainoje, aš noriu gyventi tavyje. Tik su posmų melodija aš dar gyvenu mano žemę. Tu verkiai šiandien? Ne. Tu dainavai savo raudą. Tu šaukiai širdyje su beribiu skausmu. Tu kovojai audroj sudaužytoj ledynų. Tu buvai tik auka išmestų nesėkmių. Tu matei tą vėjuotą likimą. Tu šlavėjai išbarstytas šiukšles. Tu sudėjai šukes į tą kelią svajonių. Tu pripylėjai vandens į gyvybės daubas. Ar matėjai verkiant medį prieš lietų? Ar matėjai, kaip nušventas kliautai? Aš mačiau, kaip liepsnoja gyvybė. Aš mačiau, verkiant sodą žieduos. Aš paėmiau juodos žemės ir suspaudžiau ją savo delne, jusdama šilumą ir pasitikėjimą. Ji davė man duonos stiprybę. Aš pasėmiau rieškutėmis tyro šaltinio vandens. Jis mane atgaivino, palaimino. Aš suspaudžiau delne smėlio saują. Jis tyliai išbirėjo tarp pirštų. Gimtinė. Užėlęs takas, vartai praviri, troškimas kviečia vėl užeiti. Praėjęs laikas pasitinka ilgesiu. Gamta nesikeičia, tik mintis išsibarsto. Žvilgsniu nušluoju praeities takus, o akmenys apsamanoja lieka. Gandralizdis pasenęs, tik gandrai jauni, tarškena, kviečia pasilikti. Ta meilė, kuri buvo čia, kutena širdį, gelia sielą. Įsimylėjęs vėjas vis dar glosto mus. Ir meilė tik pakeičia spalvą. Ačiū. Joniškio literatų klubai Audruvė, tai mes esam keturiese, tai dar norėčiau savo draugės pasikviesti. Čia išgirsti gali, žiburiuojančią rudenio naktį, kai godžias savo sielos ausis užsikamšame buvusiais metais, kai lik cirko artistai kas kart žongliruojame dūštančiom formom, o blakstienas drėgnas vakare nusišluostame meldų klavyrais. Dar prisėskim šalia debesų, neišbūrime dar savo likimo, iš tirštų nebuvimo kerčių, mus nužvelgia pikdžiugiškai mimas. Ir suprantame net be kalbų, kad nenorime stygomis groti, o būrėjai pritrūksta minčių, todėl liekame rojaus sapnuoti. Labą vakarą visiems. Aš esu Alina Jonaitinė. Iš Joniškio literatų klubo Audruvė su savo kolegėmis. Na ir labai smagu matyti tiek daug ir rašančių, ir skaitančių. Šiemet esu šitam renginiui pirmą kartą. Suviliojo atvažiuoti mūsų čia Vida, kuri stovi šalia. Ir aš manau, kad tikrai šventė smagi ir visiems bus malonu pabendrauti. Na, o kadangi naktiniai skaitimai, tai eilėraštį parinkau skaityti
naktyje. Taip gera klaidžiot naktyje ir mėgautis tyla. Ištirpsta viskas lyg sapne, tik aš ir tu drauge. Pražysta gatvė žiburiais, viliojančiais, šiltais. Miglom kančia ir neviltis pavirtusi nueis. Tik mes jos nepajusim, ne, tik ne šiandien, ne čia. Ši paslaptingoji naktis vien džiaugsmui mums skirta. Kaip gera klaidžiot naktyje ir jaust keistus kvapus. Kaštonų žvakių šviesoje kalbėt apie jausmus. Ačiū. Man jau reikia pasilenkti. Vasaros burtai, rugiagėlėm, dangus ant žemės nusileido. Skaičiuoja pirštai žiedlapius rabunių. Vilioja vasara baltais, baltais kerais. Paklaičiot debesų melsvų viršūnėm. Nuo smilgos byra žemogių rožančius, uždengdamas vasardieno žodžius. Kai trabučiuoja blunkančius medžius, šešėlių tunikos sudrasko tylą. Dar pasėdėkim po aukštais skliautais, kuriuos matuoja kregždžių žirklės. Pražydė žodžiai, byra ant akmens, dar paklausykim kalbančio vandens. O, vasara, spalvoti tavo burtai, rasakritį jausmai nubunda, kvapai žydėjimų svaigins, garsų gama ištirps liepsnojančioj naktį. Ačiū. Trys eilėraščiai. Vienišam bedaliui žiedais verkia dangus. Iš kur tokia graudulinga giesmė paukštėje? Kam tu ją giedi? Nusiritok mano krūtinės. Pasėjo sėklą. Pasėjo. Arimos. Gimtinės arimos. Medžiai nekalba. Tyliai prisiglausk. Dvi širdis plaka, girdi. Visi mes mylim savo žemę, savo kraštą, savo žmonės. Eilėraštis Žiemgalai. Rašyk, poetė, apie gimtą žemę, kur teka upės audruviai, muša. Čia žmonės gerbia savo tarmę, tai Žiemgala. Variu apkaustytoje skrynioj mitai, istorija, kalba ir papročiai. O gyslomis srovena baltų kraujas, laimingi tie, kurie gyvena čia seniai, seniai. Rašyk, poetė, apie grūžį, meilę, grubusis peigas tirpsta širdyje ir pažinimo kelią, kuris kas rytą veda į save. Rašyk, poetė, apie žmogų. Šventoji protėvių dvasia primins, laukai kvepės dvasinga duona, šventieji žolynai vėl atgims. Ačiū. Na ir norime padėkoti svetingiems šeimininkams, įteikti jiems lauknešėlį. Čianai liaudiškių kaimas, vaitoja armonika mana. Lyg rytą gaidžių, pasenelę sadintais beržais. Jau išbėga lietus patelai, mūsų medžiai susena. Ir tik tyras vanduo šaltiniuoja iš balta gruntų. Mm-hmm.
šalis Lietuva, kur kiekvienas paliaudiškės turi. Ir akis ažerų pavadinti galim baltą vardu. Į kur kas paprasčiau, jau prarastų nerimų žiūrim. Vien. Vėl rūdėlį, kai tu išėjai. Nieko žalio. Lašai, lašai, į kiekvieną asmeniškai grumsta. Nieko tokio, tegul paragaus, bent šiek tiek to iškumo drumsto. Išeini, aš taip pat, jau vėlu, akmenėlį upeliuose prausęs, purslais iš balų. Ar aš kitoks? Perbridau jau ne vieną upę, ne akis trečia, šašas ant kaktos, nesuklupę, o tik sutūpę, akmeniniai lietaus angelai. Kas pakils, jei po to nasveria, per vėlu, pabūtau per vėlai, tie, kur laukia, susėdė geria, ir visai nelietaus lašai, krištoliniais stiklais nužvanga. Tik tai tu dar kažką rašai ir žiūri pro rasuotą langą. Atsiprašau, kad vėlavau. Ačiū Dievui, kad atsisėdau šalia Antano Matulo. Jis man pasakė, nepamiršk, kad vykai į naktinius skaitimus prie Pyvesos. Manydamas, kad nežinau, kur važiavau. Atsiprašau iš tikrųjų, kad vėlavau, bet žinote, kultūros darbuotojai turi labai gerą savybę. Šventės daro panašių laikų ir labai skirtingose vietose. Žinote, va, pavyzdžiui, jūs čia prie Pyvesos susirinkę, viržiečiai biržuose švenčia, pakruječiai alų geria ten prie dvaro. O namišiuose kultūros namų direktoriai ar vadovai, kaip čia reikėtų sakyti, 30 metų jos darbo jubiliejus. Irgi žinote, žmogus, kai savo gyvenimą paskiria kultūrai ir kai viską daro iš širdies, iš dušos atsidavęs, taip pat kaip eilės turbūt rašydamas. Jeigu tu rašai iš širdies, tai ir kitas jas girdi, supranta ir nori jų klausytis. Aš esu labai dėkingas šito krašto kiemelių bendruomeniai su Vladu Linkevičiumi prie Šakyje, kad šitoje vietoje, šitam slėny, jau daug metų sulėkėte jūs tam, kad pasidalintumėte savo sielos lašeliais, kad vien su kitu pabūtumėte. Na, kai būna šilta, aš nežinau, gal dabar šilta, pagal mane, mano apsirengimą atrodo labai karšta netgi, kažkas ten, ko gero, gal ir naisite naktį pažiūrėti, ar vanduo šlapias. Džiaugiuosi, kad jūs čia atlėkėte rugpjūčio pradžioje ir tikiuosi, kad dar tokių susibėgimų čia bus daug, kad ta vieta Pasvalio kraštas, kaip sako, kas čia atėjo, atsistojo ant molio, jį įlipo, iš jo labai sunku išeiti tolin, kažkur pabėgti. Ir tikiuosi, kad jūs čia dar daug metų atvažiuosite. Geros šventės, gerų skaitimų, gerų girdėjimų. Ačiū. Aš čia pirmo kartą šituos skaitimus noriu pasakyti, kad pas jum labai gražu, o aš taip jaučiu, kad kai dar labiau aptems, tai bus dar gražiau. Tai aš jums paskaitysiu tris eilėraščius ir pirmas vadinas Atmesta. Be proto lyja ir be sielos, tai išmeta dangui netinkamus, jie ištykšta lietumi ir susigeria į požemius. Kiek daug kaltų. Čia dabar nepataikysiu poros laik, bet rytais. Pirmas. Ištirpo langai ir sienos ir grindis, lubos ištirpo pirmajų. Liko tisoti ant žalės rasotas kūnas, kaip kiekvieną rytą. Pavėluotas, įstrigęs apne, neregys. Antras. Jei aš kalbėsiu apie rudens šalnas ir žiemą,
Tu nueik prie upės ir išrauk visas nendres ir meldus. Ir surišęs parnešk į namus. Rytais aš galėsiu nemirti. Ačiū. Patalpinkime didįjį miesto generatorių didelę padangą. Galėsime žaisti, valioti nuo kalno ir grožėtis fejerverkais. Ačiū. Labas vakaras visiems. Sveiki gyvi. Aš noriu pasikviesti savo visas draugės iš polikio klubo ir draugus, kas mes atvažiavom, esam įsiregistravę. Pirmą eilėraštį skaitysiu apie gimtinę, nes mes visi, nebe visi mes ją turime. Senas kelias, kryžkelė, upelis rovena, tuščias kalnas be namų, ten kviečiai šiurena. Vidur lauko stovi medis, tarsi pasiklydęs, užmirštas, visų paliktas, laukia nusiminęs. Vasara jo lapai mirga, sveikina saulutę, vartaliojasi ir kužda, dingia jaunamučiai. Sunkus traktoriai nustumė nuo žemės paviršiaus, sunaikino krūmus sodą, tik mane pamiršo. Nestovėki čia atėjus, nieks tavęs nelaukia, prisiglauski prie manęs, juk širdis čia traukia. Pasiimki tą stiprybę, kurią aš tau duosiu, čia būdėsiu dar ilgai, tol, kol dar žaliuosiu. Kai manęs čia nebebus, liks tuščia laukymė ir visi tada užmirš, kur tava gimtinė. Naktigonė. Šiek tiek liūdna mūsų Jonui, va kaimynai jau išjoja. Viens už kitą žvalesni į naktigonės visi. Noris jam ant bėrio sėst ir kartu su jais išlėkt. Bet kai atsisėst pabando, bėris sukas riečia spranda. O kai nugara paliečia, tai iššoka klumpa riečias. Vietoj balno maišą dėjo, bėris prunkštė šokinėjo, griuvo, kojo mataravo ir tą maišą nubrožavo. Na ir kuinas pyksta Jonas, su tavim tik ar dirvona. O kai būtų įdomu daug išgersti legendų apie velnius ir kipšiokus, pakaruoklius ir vaiduoklius. Kai velniai virtė jaunuoliais ragų slėpė kepurę ir šokdino mergužėlę su ligaidžio gesmėlę, kol naktigoniai prie laužo klausės nuotykių baisių, o raistynuose dėjavo daug dušelių nekaltų. Ačiū. Buvo pristatyta viena Emilija Valentinavičienė, bet mes atstovaujam Panevėžio rajono klubą Polikis. Esam jaunas klubas apie porą metelių. Ir dabar pasisakys Onutė Stryškienė, dar yra ir Aldona Liutkevičienė, nu ir aš prie visų. Pasisakysiu vėliau. Aš nemokiu taip kalbėti, kaip tik tarmiškai. Miškų dukr, gyvenim mano klajūna dalį, gimos ratos,
klajoju laisvą. Man reikia kaimynų, be jų negali, kaip tėviškas mišką į klonių žalių. Tinai siestraus tek, ti mano gins, ti duon skaniaus ir žmonės geri. Sen pošis, kuplitėla tenai, ir veržės širdis aplankyt dažnai. Nepakeisi, nešauk, nereik, ti nemandag, išgirs tavi, jeigu protingi tavo žodžiai. Nelaik, nepulk, gali pargriūti, suspės, jeigu bus likimas skirt. O kaip didžiųjų miestų šurmuly, kur to ramybė, gi kaip turgui gyvent žmonės, prisitaikė, taip, būnu sena, vykst amžin kova už būvį. Vieną paskaitysiu valstybinę kalbą, o kitą tarmiškai. Iš tolimos vaikystės. Toli ten vaikystėj paliko medinis arkliukas, minkšta skudurinė lėlė, mažus gelsvos kaselės supintos ir geltoni batukai dėžiai. Vaikystė tai varlės iš kūdros, tai ledokšniai išplaukė grioviuos. Vanduo kliuksi guminios batukos, o raudonis toks sveikas veiduos. Vaikystė tankminė vietės ir gaivioji iš beržo sula, žemogėlės prinokusios kviečia pabraidyti miškų pievelę. Baravykai, paberžys, rudmėsis, umėdėlės galvelėms spalvotom, o nuo karščio gaivina pavėsis, prisiglaudus prie beržo ar uosio. Dar naktygo nemena vaikystė ir žvengimą arklių pamiškėjai. Geldos, lempos, liktarnos, negrįš jau. Liko laiko blankiojoj tekmėj. O mano vaikystės kaimas, mieliausias tai yra Niaukonių kaimas, Panevėžio rajone. Lietuvo daug kaimų yra, vietų daug puikiausių, bet tik vienas iš vaikystės kaimas man mieliausias. Niaukonė jisai vadinas, palemiško stovi, tol nuo miestai nukelia, baikščiai žiūri toli. Pietų pusė geležinkelis, šiaurė plents juos, rytų pusėj upė šuoj, šils vakaruos. Kaim sudybų sumažėja senų žmonelių, vienkėmių beveik nebėra, verk jų žemelą. O kai jaun buvo tada dar mano mamytė, Sereikinį jie vadina šitą kaimą Gryčis. Tokį vardą kaimų dėja, kad Sereikų vis daugėja. Te Sereikos ant kalnelė, tiesiog reikų on, Damataužs, Benedikts, Lauka Petra, Jon. Dabar kaims toks nedras, lik ta šuva pabaidyts. Maža gryčių čia beras, nykst jis kasyk. Ačiū. Pali, dar reikia pristatyti. Aš esu Stanislovas Grigas, iš to paties Polėkio klubo, Panevėžio rajono. Palių upį miesteliai. Dar mūsų krašti rašyt neturėja nieks madas. Metų tūkstantis atgal, gal ir tūkstančiai keli. Kam galvon, kaip čia seni, traukdavo bernai ant upį. I po vienu, i po du, kartais būdavo pulku. Viens rankus upin pamirkis, kažkų gauda užučiuopi. Kits un krunta nerimauji. Nu, vežys, a gal varla? Ne vežys, ne vežys. Gal pacuka vadega? Tom laiku niekam galvon, kurioj vietoj un krunta pirmus iki štart buvo ne vežys, ne vežys. Kiek vėliau pradėjo kurtis, pali upį miestelį. Kas atvykdavo nauji, klausdavo ar ragava. Tie patvykėlė vėliau pasvadina ragava.
kiek ilgai jie ragava, kol pasdarė raguvą. Kur laukai derlingi buvo, sėmė iš visam kam, vyrė košį, kepė blynus ir alučiai užteka. Tam krašti kitskytų mėžiškių vadina, kaip krūvon suskėla, mėžiškiai išauga. Kad statės panvežys, mūrams reikia plytų, netolies prieš srovį, molė buvo į valias. Kad molys un plytų liptų, reik mirkyti vandenį. Šitam reikalui supyla dambų, taip ir gavas dambava. Gailu, kad užėjo karas, plytinį subombardavo, tiltų gelškelė sugriovė, nes medinis buvo. Dabali, kad ties dambavo, anoj pusėj marių, priešais pieno kombinatų, gelškelė pilimus. Po karo griovėsės melioracijų kūrė, ačiū Dievui Lietuvoj, lietaus iki valiai, melioratoriams darbų vežimų neveši. Taip išauga dambava sulik miesteliu, aš mat pats iš dambavas. Ona Grigienė, meilė žemė. Kaip žemės nemylėti, jei juk vaikštume žemė, čia pirmą žingsnį žengim, žaidimų aikštę rengim, sava ji kaip mama. Kaip žemės nemylėti, ji mums yra brangi, tėvai ir mėly broliai, jie gynė nuo maskolių, kad būtume laisvi. Kaip žemės nemylėti, ji visada graži. Javų siubuoja laukas, linai kaip jūra plaukia, aplink miškai žali. Kaip žemės nemylėti, ji nuostabiai kantri. Buldozeriai ją stumdo, akėčios grumsta daužo, ji kenčia bet rami. Kaip žemės nemylėti, ji dirbantiems dosni, kas aria ir akėja, kas grūda dirvon sėja, aruodai tiems pilni. Kaip žemės nemylėti, ji myli mus visus, gyvus maitina, rėdo, kas amžinai atvėso, priglaudžia kaip savus. Ačiū. Dabar norim pakviesti dainuojantis broliuks Dominavičius. Aš visai nežinau kodėl, bet visai nereikia mylėtų, kad grįžus kas nors ištartų. O buvo sunkiau be tavęs, kad grįžus kas nors ištartų. O buvo sunkiau be tavęs, aš visai nežinau kodėl. Bet nusadins išbyrančias mėlė, o šalia begalinis dangus. Ir bangos greunančias sienas, o šalia begalinis dangus. Ir bangos greunančias sienas, aš visai nežinau kodėl. Bet nuolat užtenka vietos, ir norintiems būt laimingiems, ir norintiems mūsų prastiems, ir norintiems būt laimingiems, ir norintiems mūsų prastiems. Aš visai nežinau kodėl, bet mano žodžiai ant pajūrės mėlio bus visai nežinomi tiems, kurie jos kalbės po manęs. Aš visai nežinomi tiems, kurie jos kalbės po manęs. Aš visai nežinau kodėl, bet pasakau ledų pardavėjai, atbrangioji viskas praeis, viskas bus gerai. Atbrangioji viskas praeis, viskas bus gerai. Aš visai nežinau kodėl, bet visai nereikia mylėtų,
jūs kas nors ištartų, o buvo sunkiau be tavęs. Grįžus kas nors ištartų, o buvo sunkiau be tavęs.
O dabar skambės himnas poezijai. Užteks pasikėk tą įrašą, nors nedaug da įpilo. Su abiem rankom. Emilija, paėk man indelį vieną. Patai demokrija. Na ir dar vieną kvietkelį noriu dovanoti. Koks gražus gimtasis sodžius. Ir
mano laimė. Ten už lango lingavo vyšne, juodus marškinius, vilkos naktis. Kai kažkas taip nedrąsiai ir tyliai, lyg šešėlis, pabeldė į mano duris. Apiplyšus, basa, su ištiesta ranka. Nežinojau, jog tai buvo laimė. Ir ją išvariau, apiplyšusią, alkaną, basą, išvariau ir duris uždariau. Taip nudegino širdį ugnis, supratau, vos uždarius duris. Supratau, kaip suklydau staiga, pasivysiu keli, mano laimė, basa, nenueisi juk toli. Mano laimė, jinai nenuėjo toli, su ištiesta ranka, jis suklupo keli. Aš uždėjau jai perlų karolius, užklojau jai šilko rūbus. Kaip gražu, pagalvojau, palauksiu, pabus. Pamiegos juk, pabus ir pareisi namus. Vaišių stalą aš paruošiau jai, kelią deimantais jai nubarščiau į namus. Nepaklys, bus šviesu, kai pabus. Mano laimė, jinai nenuėjo toli, su ištiesta ranka, amžinai ji užmigo keli. Per vėlai supratau, atidavusi būčiau bet ką, kad pakiltų nusvirus ranka. Ir pykstu, ir verkiu, nežinojau tada, mano laimė jinai, išdalinusi viską kitiems, juk pati pasiliko nuoga. Kaip sunku šiam pasauliu gyventi be jos, nepatyrė to kas, niekada nežinos. Bravo! Naktis. Už lango naktis. Karalienė tamsos. Pažvaigždėta skraistė. Slepia daug paslapčių. Jos akies vienišos. Mėnesienos blausios. Vakarais ilgis daug auksa akių žvaigždžių. Ant savųjų sparnų jis graidina jausmus, ilgiems skrydžiams palydi kelionėm gandrus. Gal paklydė tamsoj, ten aukštai virš dausų, nelauktai aplankys jie tavosius namus. Tu visatos valdovė, nėra tau lygių. Grožis pasaulio su gelmėm vandenų, tavo magiškos jėgos, burtai, kerai, nepakeis niek stebuklų, kuriuos tu darai. Kai nakti pilnatis, vandenynai dėjos, audros jaus, medžiai verks, jūra glemšis laivus, kai tavoji akis bus pavargus, krisnus, vėl žvaigždynų šviesoj bus pasaulis. O aš galvoju, kam rašyti tas eiles? Mūsų gerbiamas Jonas tiek daug jų prirašė. Aš geriau padainuosiu eilę. Šalta, važiuokim prie jūros, nors dainoj. Kaip nors mes. Numylėtoji jūra, baltas karių bangų, čia pakrantės nusėtų. Gintarėlių gelsvų, jūra upių motulė ir šaltinių mažų.
apatinių mažų, apipinto legendų įvybių dainų. Gal pamilo undinė, daina žemės sūnų, kad negrįžta į krantą daug gražuolių laivų. Jūra upių motulė ir šaltinių mažų apipinta legendų ir gyvybių dainų. Jūra upių motulė ir šaltinių mažų apipinta legendų ir gyvybių dainų. Kiek sudužo svajonių ir paskendo laivų. O tu panašios į mum visos, kur stovėjom. Tik biški gražiai. Tik biški gražesnis. Dėkojam Rimui Želviui. Atstovė pasiima Rimą. Metai lėtėjo, a rūpestis rūpestį vedė. Dienas trumpin, aš ir šiolta šilti vakarai. Metas pats tas, krūvom kaip jaunystėj suvedžius. Pasikalbėt, padainuot ir bus viskas gerai. Prisėskit, bičiuliai, ir tu, ir mes aš dainuos vakardu beržai ir asoti. Aš laidą vėlimoje jau laidžia sutemas kund laukų. Davėm asoti, tegul nuputoja, kol nesanyda, kol kartu ir aš ir tu. Taip jau nutinka, gyvenimas visa išsenyka. Vienas aukštyn, a kitas, bet tai nesvarbu. Prie ežerų, prie pušynų ir savo jaunystės grįž mane gardna kasdienių darbų ir vargų. Prisės, bičiuliai, ir tu, ir mes aš dainuos vakartu beržai ir asoti. Aš laida vėlimoje jau laidžia sutemas und laukų. Davėm asoti, tegul jau putoja, kol nesanyda, kol kartu ir aš ir tu. Vakaras, a gal naktis, jau pakrantėm rasoja. Rūkas na ežeram, anas ir mum greit priglaus. Aidas atklysta ne kartą na šilų ir na gojų. Raiks tik šiek tiek da jaunystės dainų ir alaus. Beržai ir asoti, naš laida vėlimoja, jau laidžia sutemas und laukų. Davėm asoti, tegul nuputoja, kol nesanyda, kol kartu ir aš ir tu. Prisės, bičiuliai, ir tu, ir vėl aš dainuos vakartu
beržai yra soti, našlaida vėlimoja, jau laidžia sutemas ant laukų. Daben asoti, tegul nubutoja, kol nesanyda, kol kartu ir aš ir tu. Dabar Biržų versmės klubas, esu Lolita. Važiuokit namo, jūsų nėra čia nelabai. Nu čia poninė, tai šiaip jau čia netoli mano ošvyje. Visiškai netoli. Čia poninė vadinam. Paskaitysiu dabar. O vėjas bels ir bels į tavo lango rėmą, stiklų rėdės lašelį du lietaus, naktis palangė tyliai sėlins, bet du lašeliai jos nejaus. Jie glausis, melsis, verks ir džiūgaus, lietum nubėgs per žalią žolę, beržų raudonų šakomis viens kitą palydės, vėl susilies ant tavo lango stiklo ir švelniai, švelniai sušnapždės. Gerai, kad mes abu iš vieno debesies atėję. Ačiū. Dabar Rima. Esu Rima Tulpinėnė. Pavasario šelsmas. Per pievą pavasarinis raitelis atjoja, nukėlęs saulę, per lauką vedas, papylęs žiedų jūrą, laukus papuošęs, žalių jokų kvatoja, o vėjai plaikstosi ilgi žali plaukai. Visai šalia baltučių jėvų krūmai kvepia, o jis vis šelti nenustoja. Sustok, prašau, nuo tavo šelsmo svaigsta jau galva. Ačiū. Esu Egidijus Aldys. Prieš tai norėčiau visus pakviesti rugpjūčio 18 dieną 12 valandą į Biržų pilį, kur taip pat vyks poezijos šventė ir visų labai labai laukiam. O dabar savo kūrinuką perskaitysiu, kurį ką tik parašiau. Naktiniai skaitimai. Jau 40 žiupsnelių įberta, arbaton ant degančio laužo. Ar dar jo įberti truputį reikėtų draugystės nuo pyvesos krašto? Kasmet iš įslėnį draugystė atplaukia, poezijos posmais naktiniais. Ar skamba gitaros, ar smuikai vėl verkia, jausmai tyliai plūsta krūtinin. Kas meilės eilės pivesuon tyliai beria, kas sielvartą naktį skandina. Lik žemogės džiaugsma ant smilgos vėl veria, širdies langines atrakina. Kas debesi gena platybin kūrybos, kas ritmą ramūnėm dabina, taip greit prasidėjo ramybės dalybos, kas nakt mūzos žodžiais naktimis išdalintas. Ačiū. Labą vakarą visiems, mes esam iš Pakruojo literatų klubų žydins, abi susidraugavom su Biržos, tai kartais skaitam. Aš esu Edit, dabar iš karto norėčiau padėkoti organizatoriam už gražų vakarą, už tai, ką man pakvietė padovanoti mūsų kūrybos almanacho gražiną į... Ot kad to žinotum, mano babutėlą, kokį man teka laimę su tai pakalbėti. Nors tavęs nebėra šitiek daugą metų, bet to gyvi išliokai, Lenkavos tarmiai, į brangesnių tartų nėra. Į nerasim, kur ant laukų augam šėlės pakrašty, tiek dabar jau žymės nebelika jokios, kur ta grįž stovėja medžių apsupti. Da atsimenaslo, družinėto lovo, šienikas pakloto miel buvo gulait, o kadom prieš atlaid skrinės dangt atkėlė, šit tokia senovė laidė mum įkveipti. Atmins neaplaidė, žydarų tos žalės, kad rasto milai į daržą pakrašty,
į pušitiek metų žydą pinavijas, dai šulnės svirtė, kartais jim girgždėti, bet tavis nebėra. O Bruselį tiek vieno aš likda babetų ir tavo atminčiai. Įdžiaugęs be galo, vaikelė suprata, kad to mūsų tarmi saugot jiem reikės. Būtų graž labiausiai, kai jie nukėlė, da mokėtų šitaip su mani pakalbėti. Žemė apsivers mum, laikrodžiai sustos juk, jeigu mūsų lietau užsienys šnekės. Ačiū už šitok šiauts plojoms, tai dar vieną bandys prisiminti. Pakvipa jau dūmas lazdynų, un tas vakas un pilnatis stojas. O prie pirčia vėjai tai plaiksta, į vantos orioš savo garbans. Pražyda ant gultų pernykštė, geltom bičių vasar lašelis. Nespygo kit mergos nukarščia, jom glosta tik beržą lapelį. Užduokim dagarą, lajakmensi kaitį raudoną, išvara tau pasiot iš kūną. Meilesnis gybūsit bernelį, apgirta nudūmo brūsos, įstrėns įsimetusios ligos. Atjaunami mas, muteriškis, sušauksim ne vieno ratelda. Padžiovę pavasars ant voros, išputusis šaunas uzbonu. O vėjai vis tebe plaiksta, išpirtis pareinančių garbans. Užteks. Ačiū. Ačiū, Laimutė. Dabar paprašysim Gražinos. Esu Gražina Gricienė. Aš trokštu tik nedaug. Mylėti žemę, kurioje gyvenu. Matyti linksmus veidus žaidžiančių vaikų. Pamiršti skausmą ir vargus. Sapnuoti tik gražius sapnus. Aš noriu tiek nedaug. Pajausti tavo rankų šilumą. Prie krūtinės prisiglausti. Išsakyti, kas guli ant širdies. Paverkti tyliai ant pėties. Kad būtų daug lengviau. Prašau, aš tiek nedaug, neskaudinkim viens kito, neverta. Gyvenimui ištieskim ranką ir pasitikime kiekvieną rytą su meile ir džiaugsmu širdy. Ir dar vieną trumputį. Kas gali būti pasauliui nuostabesnio? Užtyra meilė, vaiko šypsena, pirmą pavasario žiedą prasiskleidusi ankstyvą rytą. Kas gali būti pasaulyje gražesnio? Už vyturio giesmę, už duonos riekę, už laikančius plūgą delnus. Kas žino, kiek neatrastų stebuklų, kiek dar jausmų mums iš atskleis širdį. Ačiū. Ačiū, Gražina, dabar Žydrūnė. Labas vakaras visiems. Iki tavęs. Kai tu taip arti, kad jau galiu paliesti tave ranka, ir išmatuoti tavo akise saulėlydžio gelmę, paskęsti joje lyg jūroje, be krantų, be ribų. Kai tu taip arti, ištirsta tuščias beveidis laikas savo šaltais akmeniniais pirštais draskas man širdį. Kai tu taip arti, skyla dangus pilkiai ir apniukia, ir jų proskinose, regis tik dabar pamatau, koks tolimas kelias iki tavęs. Ačiū. Ačiū, Žydrūnė ir Mykolas. Labas vakaras. Diena, kada jau sekmadienis. Oi, labas vakaras. Žvaigždė, vėl rugpjūčio žvaigždė, ne tik vakar, vėl šiąnakt plevena. Ta pati dar jaunystės žvaigždė, tave mėla po liepomis mena. Oi, kaip liūdna, mėnulio dėl čia, lyg pavogusi mūdvėjų laimę, debesėlint panyrus slapčia, slėp savo kaltę ir baimę. Gal po daugelį rytmečių vėl mus pažadins lakštingalų eilės, kaip tą rytmetį vėl ir vėl tavo akis ieškos mano meilės. Lyg paraudus iš gėdos, lyg iš laimės pilna, tavo veidą saulutė bučiuoja, susikybė už rankų ir vėl kaip tada mes žiūrėsim, kaip marios banguoja. Ačiū.
Ačiū Mykolui, aš paskutinė. Žmonės kaip ežerai, blaškomi, vėjo banguoja ir aš supuosi kartu. Vilkdalgių atspindžiai bliksi greit bėgančiose šešėliuose, privėlė raganos lizdų mergaitai į plaukus. Gal angelas baltas išraišios? Ačiū labai visiems už kantrybę, ačiū labai biržiečiam, kad pabuvo kartu, mums buvo šilčiau. Ačiū. Mielai kviečiam atvykti Giedrę Murnikovienę, kuri atstovaus, net nežinau, kokį kraštą. Labas vakaras patiems kantriausiam, poezijos mėgėjam. Esu Giedrė Murnikovienė iš Kupiškio. Tai daug nekalbėsiu iš karto, paskaitysiu. Nes jau visi pavargot. Mintys. Mano mintys. Palaukiai pražydė aguonos. Nuvilnyje tolyn raudon plaukia banga. Ant plonos jaunaties kiautelės geltonos. Surinkau jas visas. Ir siunčiu pas tave. Išlydėjau. Tau trapų rugiagėlių mėlį. Su lietaus lašeliu šitai plaukti ilgai. Tavo žvilgsnis pasakė daugiau nei turėjo. Ir ramino labiau nei šilti vakarai. Savo nuodėmes tau į delną surinkus. Leidau savo pripažint, kad esu neteisi. O aguonų žiedais pražydusios mintys dar ne kartą paguos, tavo mano atspindžių virs. Ne, ir dar vieną. Nebeskaudinkim. Nebeskaudinkim vakaro, mielas. Saulė leidžias, šešėlį ilgėja. Išbarstai trupiniais mano sielą, sudaužiai ir iš naujo sudėjai. Kreivos liko tikėjimo siūlės, pro kurias mūsų meilė vis laša. Patalos kasdienybė sugulė, dripso kito gyvenimo vagys. Geria ilgesį, graužia švelnumą, slepia melą ir kandžioja skaudžiai. Ir vis laukiu, kada pasakysi, ak brangioji, ištversim tą audrą. Regina Baltrūnienė, paskaitysiu vieną kupiškieniškai, tik mūdvėjų. Kada įstoj mūdvėjus totalai, svaigau nuo tavo žodžių gūsio. Untuosinių lintų tiltalio laikiai tvirtai, jutau, negriūsiu. Prie mano tėviškės upėlis vėl išsiliejais iš krantų. Lik šiol tiesų pasitiltalys, tik nebatas naujų lintų. Jau žodžiai nebatėp svaigina, vis tiek sakau, laikyk tvirtai. Nors ir negėram dabar vyno, čia juk sraunus vando, žinai, apsvaig galva netyčia, goli, nes mūsų ir omžius toks. O jei kryščia ar ta nupėlin, kas ta dugelbat mani šoks? Lengvai supuoja mum tiltalis, nors nebatas naujų lintų, o myslyčiai taip mūsų valioj. Tiltalis tas tik mūdvėjų. Regi, kaip vakaras įsilepsnojo, jau vėjas pilkus debesis nušluosti. Tik mūdų buvusios lepsnos tokojam ir neberausta nuo artumo skruostai. Iš laiko būto jo dar vis poriekia, dalinamės, kas metais neapaugo. Paskui ilgai vėl mintis neužmiega, nes tai ką verta, įpakuoju, saugau. Ir viena šmaikštesnė sugrįžimai. Dažnai lankyti miestelį gimtą, randi vis priežastį, gal rimta. Tava gatvelė lik pradantė siaura, čia pašauktas gyventi ir praganiai vaikystę savo, kai josios blauzos užmežavo, brastoj to mielo upeliuko. Tu nebridai, drąsos pritrūko. Kupa dar teka, žuvis plaukia, suskilus tik drovumo kaukė. Toje pakrantėje jūs dviese, ji glosto tavo galva šviesia.
duos man į kelionę kvapą duonos iš tėvų delnų? Kas dar palinkės man gero vėjo? Aš tos veidus išlydėjusius ir tartą žodį lygi šiol menu. Kraitis didelis ir be bagažo, jį nešu, nešu ir man jau vis atrodo maža. Jis aptirpsta pamažu, išsigrynina lyg perlas mano mintyse. Tėviškas gerumas, motinos akių šviesa. Ir antras, kol sunešiosiu kraitį, pėdelis mažos smėlyje nubėgs ir žvilgsnis motinos pro langą, kažkam žvakelė uždegta ir akmeninis kryžius auga. Kelionim tolimom pakvimpa kažkam valdžios maloniai, kažkam į burną nešamas medus ir duona, kažkam žinia paširdžiuose sugėlė, kažkas kažką nužudė vėliai, pasikeitė vaizdelis Lietuvos ir džiaugsmas greitai išgaravo, kas nesuradęs darbo ar tiesos, per svietą iškeliavo, bet tu likai ir aš likau, apsikabinus savo viltį, kol sunešiosiu kraitį liksiulės, kol išvažiavę grįš namo sušilti. Ačiū. Žinau, šiek tiek paseno. Tik nesijuok jaunystę. Mes tapom gražesni. Galbūt aistra prigeso, bet mylim daug stipriau. Raukšlelis veidą puošia. Neslėpkim, jų nereikia. Žinau, kurią paliko meilė. Žinau, kurią vaikų išdaigė. Visiems likimas davė. Visiems kažko gailėjo. Raukšlelis kūną puošia. Žinau, kurį iš skausmo. Žinau, kurį laukimo. Tegul jaunystė juokės, tegul jinai pavydė, kai du laimingi žmonės raukšlelim pasipuošė, eis rankom susikybę. Žinok, vaiką jaunystę, ir tau likimas duos, ir tau kažko gailės. Slapti norai. Aš vėl pykstu. Nes rožės man neatnešė anksti ryte į lovą ir savo tik tai kavos puodelį. Ir savo lūpomis nepalietė į manųjų lūpų. Ranka plaukų juk nesuvėliai. Kvailai nirštu, kad neskaitai minčių manųjų. O roj, tavos kavos gurkšnelis. Tikra palaima kūnui. O rožė, rožės vis vien, kas rytą dovanoji man. Nežino šito niekas. Skaudžiausia, kad ir tu. Laikas. Autostopu keliauja laikas. Visus aplenkia, visus aplanko. Bučiuoja tau į kaktą, man į lūpas, o jam į smilkinius. Rankas mazgoja tarsi vandeniu. Ir niekino neklausęs kažkam į sanarius. Lyg į duknas šilčiausias įsitaiso. Žiūri į veidrodį, o ten tik laikas į širdį taikosi, akis užimerki, nenori laiko, nenori veidrodžio. Krūtinė ir delne, išdykęs vaikas. O dabar paskutinis žodis, tarmiškai, kad būtų, nors aš kupiškietė, bet aš prie tų mergaičių žemaitiškai pasakysiu. Literatūriškai skambėtų vienaip vertė į žemaičių kalbos redagą, verčiau aš Genovaitė Gricienė, todėl pabandysiu. Nu, nerašau žemaitiškai, bet taptuolį nuėjau, nepašauks, ne tas, taptuolį, taparti, tu atstomu matųjų nežingsnės, o nubėgusis ašaras vingės. Eilėraštis vadinasi Ilgesys. Ačiū. Jūs žinot, kad aš eilių nerašau, skaitau vis kitų. Pilnate neišėk iš mano nakties. Tai yra Irenos Vaičiulytės Bradaitinės eilėraštis. Sidabro diskas šviečia, pilnatis, ir žvaigždės ryškiai veidą rodo. Kokia graži ir nuostabi naktis, šešėliai driekiasi nuo sodo. Paklydė griežlis, griežia pabali, rasa alsuojant atolo. Žirgai sužvengia kaimo pakrašty ir aidas nuplasnoja toliais. Einu su tavimi šiltu keliu ir basus kojo žerė smėlį,
suspurda paukščiai tarp tylių gėlių. Gal išsigando truputėlį? Paliesk mane ir lūpom ir delnais šiltą srovę tavim praplauksiu. Neleisk į nakčiai pilnaties išeit, leisk galvą ant pėties priglausiu. Ir nesakyk man nieko, nesakyk, dabar nereikalingi žodžiai. Sidabro diskas šviečia, pilnatis, šešėliai driekiasi nuo sodų. Janina Marcinkevičinė. Pasibelsk lietaus lašų į langą, tik be vėtros, tik dienos metu. Noriu pamatyti veidą brangų, įsitikint, kad pabeldei tu. Pasibelsk burkavimu balandžio ar švelnės zilutės giesmele, kai saulėtekis pabudint bando bent akimirką, pabūk šalia. Pasakyk, kad rudenį pabelsi krintančio riešutmedžių lapu. Spalvų šoks už mano langų valsą, nuo širdy beprotiškai niku. Pilnatis per dangų tyliai brenda, pasibelsk, nors kartą, bent sapne, o širdis vis atilsio neranda, gal išeidamas užbūrei tu mane. Tam kartu išteks, ačiū. Pabandysiu padainuoti savo kūrybą. Jau naktys jodas kare apagalbos, saugo meilės svajas ir sapnus. Neišduok širdimi, ką mylėjai, neatverk mano sieloj žaidų. Neišduok širdimi, juk mylėjai, neatverk mano sieloj žaidų. Miegok į ramiai, mėlynakę gėlelę, šiltame jaukiame patale. Ir švytėk, įspindėk į kas naktį, mano sieloj ryškia žvaigdėlė. Ir šventėk, įspindėk į kas naktį, mano sieloj ryškia žvaigždėlė. Aš lėknu berželių čia rimoslių, pakelėje prie brolių beržų. Į kelionę kas ryt išlydėjas, lauksiu grįžtant namo tą kelių. Į kelionę kas ryt išlydėjas, lauksiu grįžtant namo tą kelių. Kas dieną gyvenu vien svajonėm, ir širdies tavo dūžius girdžiu. O kaip man pasakyt, kaip įrodyt, kaip karštai aš tave dar įmyliu. O kaip man pasakyt, kaip įrodyt, kaip karštai aš tave dar įmyliu. Tai gal ir užteks tam kartu. Ne, iš tikrųjų šaunu. Aldonytė, ai, klys, aš šildom drapant, pažiūrėkit, drapant, šildom. Šildom drapant.